pakalbėkime apie stebuklus. Žinau, kad ta tema pavojinga. Vieni prikaišios, kad pasakiau per daug, kiti, kad pasakiau per mažai. Todėl leiskite paieškoti teisybės. Jeigu gerai ir ilgai ieškosi, jeigu neturėsi iš anksto susidaręs nuomonės, teisybę surasti gali. Prieš 11 metų jauna amerikietė Bernardeta Mackenzie, tada jai buvo 12 metų, negalėjo stovėti, nors jai buvo padarytos 3 operacijos. Jos stuburo smegenys buvo suvytusios. Tai retai gimta liga, lydima didelio nuolatinio skausmo. Bernardeta mokėsi katalikiškoje Filadelfijos priemiesčių mokykloje. Mokyklos vienuolės pradėjo melstis už ją, nuolatos melstis, prašydamos mirusios jų vienuolynų įkūrėjos, motinos Francis de Sales Aviet, kurią šios vienuolės laiko šventąją užtarimu. 4. kolektyvinių maldų dieną Bernardeta atsiklaupė prie savo lovos ir maldoje pasakė: Dieve, jeigu tu man paskyrei tokį gyvenimą, aš tą priimu. Tebūnė tavo valia. Bet prašau ženklo. Jeigu galėsiu vaikščioti, ta mergaitė meldėsi, tegul per radiją suskamba mano mėgstama daina Amžinai jauni, Forever Young. Būtent taip ir atsitiko. Radijo aparate suskambėjo būtent tą dainą. Mergaitė pašoko ir nubėgo laiptai žemyn pasakyti apie tai tėvams. Bernardeta net nepastebėjo, kad ligos simptomai dingo ir dingo iš karto. Visi gydytojai vienu balsu tvirtina, kad tai neįmanoma ir nepaaiškinama. Šiuo metu Vatikanas tyria Bernardetos pasveikimą ir galbūt paskelbs įvykusį stebuklą. Leiskite papasakoti apie dar vieną atsitikimą. Angela Boudreau visą savo gyvenimą meldėsi Francisui Xavierui Sylos, atpirkimo bažnyčios kunigui. 66 vasarą poniai Angelai buvo diagnozuotas kepenų vėžys. Tyriamoji operacija, punkcija, parodė, kad didžiulis auglys buvo jau sunaikinęs 90% jos kepenų. Gyventi jai buvo likę 2 savaitės. Jie atrodė kaip išėjusi iš koncentracinės stovyklos, prisimena ją gydęs daktaras profesorius Alfredas Ruffy. Sužinojusi apie neišvengiamą savo lemtį, Angela puolė dar karščiau melstis tėvui Sylos, prašydama duoti jai laiko išauginti 4 vaikus. Netrukus daktaras Ruffy pastebėjo, kad greipfruto dydžio auglys jos kepenyse ėmė mažėti. Toks vėžio ląstelių nykimas, sako daktaras, niekaip negalėjo būti paaiškintas paprasta chemoterapija, kurią jis jau senokai taikė tai pacientai. Niekada chemoterapija taip daug ir taip greitai nebuvo padėjusi tokiems ligonėms. Tai buvo neįtikėtinas dalykas. Labiau neįtikėtas, jeigu aš kada nors esu matęs savo praktikoje, pareiškė profesorius. Tų pačių metų rudenį Angela jau stovėjo ant kojų, galėjo rūpintis savo vaikais. Po to praėjo 16 metų. Vatikanas ramiai laukė, kas bus. Angela Boudreau laimingai gyvena toliau. Štai matome ją dabar su savo jaunystės dienų nuotrauka. Tik pernai pavasarį katalikų bažnyčia paskelbė jos išgijimą stebuklu, pakvietė ją su šeima, jie jau sukako 70, ir profesorių Ruffy į iškilmes Vatikane, kuriuose tėvas Sylos buvo paskelbtas palaimintoju. Katalikų bažnyčia žino tūkstančius, iš tikro 10 000 panašių atvejų. Jie visada prašo mokslininkų, kurių tarpe dažnai būna ateistų, rūpestingai tokius faktus ištirti ir patvirtinti. Kodėl, kai kalbama apie stebuklus, dažniausiai tai būna išgijimai? Todėl, kad kitus stebuklus įrodyti sunku. Jeigu žmogus, dėl kurių buvo meldžiamasi, gyvas ir sveikas grįžo, sakysim, iš karo, kas galės įrodyti? Aukščiausias atsiliepė į maldą, ar priešas buvo netaiklus? O gal apskritai susidėjo palankus atsitiktinumai? Ta pati problema, jeigu žmogus meldžiasi ir išlaikė egzaminą, arba gavo darbą, ar liko gyvas po avarijos. Tokių dalykų pasverti ir išmatuoti negalima, o ligą prieš pasveikimą ir po jo galima. Net ir labiausiai skeptiški gydytojai, su kuriais man teko kalbėti renkant medžiagą šitai popietai, pripažįsta, kad yra susidūrę su išgijimo faktais, kuriuos medicinai sunku paaiškinti. O visame pasaulyje tokių atvejų būna tūkstančiai per metus. Stebuklų pasaulyje būna. Ir aš džiaugiuosi galėdamas apie tai pareikšti, mėly bičiuliai.
Pasakęs tai, turiu pasakyti ir kitą dalyką. Galbūt ką nors papiktinsiu, bet jisai yra brangiau. Katalikų bažnyčia neturi monopolio stebuklams. Ir kitos krikščionybės šakos tokio monopolio neturi. Nei kitos monoteistinės, tai yra išpažįstančios tik vienintelį dievą, kaip musulmonų, judėjų, irgi jo neturi. Kiekvieną savaitę, kiekvieną dieną ir valandą milijonai žmonių visose pasaulio kampuose ir visomis kalbomis meldžiasi Dievui arba dievams, prašydami stebuklų ar stebuklų ir kartais jų susilaukia. Malda ir stebuklas būdingas žmogui, būdingas visai žmonijai. Jeigu mes atsisakytume tos nelabai protingos pretenzijos, tokio pasipūtimo, kad tik aš, tik keli mano artimieji, tik keli milijonai mąstančių taip, kaip aš esame vieninteliai teisūs, jeigu leisime savo galvoti, kad teisybė gali būti visapusiškesnė, daug įvairesnė ir gali turėti mums neįprastų formų, tada mums susikalbėti bus lengviau. Lengviau bus suprasti ir vienas kitą, ir tai, kas vyksta. 99-aisiais Tayloris Clarence'as, tada 15-metis, šlubuodamas abiem kojom, sunkių invalido žingsnius linko prie altoriaus savo parapijos bažnyčioje God Church, Springfieldo mieste. Vėliau jis pasakoja, kad tai buvo gal jau 200-asis kartas, kai jis taip ėjo prie altoriaus prašydamas Dievo pagalbos. Jo kelio raiščiai nuo gimimo buvo blogai susiformavę ir operacijos niekaip negalėjo padėti. Staiga grupė paauglių, jų buvo gal 40, apsupo jį ir pradėjo draugės su juo melstis. Palaipsniui į maldą įsijungė visi tikintieji buvę bažnyčioje. Nuo galingos maldos tiesiog drebėjo skliautai. Po valandos bažnyčios vyresnysis, viskas vyko 50-ininkų šventykloje. Tai protestantiška krikščionių pakraipa, kurią kartais vadina sekta. Davė ženklą, sustabdė maldą ir mirtinoje tyloje pranešė, kad Dievas išklausė maldą. Clarence'o kojos pagijo. Drebėdamas, vaikinas atsistojo. Visiems žiūrint, jis kelis kartus pritupė. Padarė tai, ko daugybę metų negalėdavo padaryti. O dabar jis jau bėgioja, tiesa nelabai greitai, ir net žaidžia futbolą. Protestantų reformatų teologai ir vadovai atmeta katalikiškų šventųjų kultą ir net vadina jį agoniškų prietarų. Bet protestantų bažnyčia pripažįsta, kad Dievas gali parodyti ypatingą malonę tikinčiajam. Iš esmės, tai tas pats tikėjimas stebuklais. Bet eikime toliau, į mums mažiau žinomas sferas. Religingi žydai laiko, kad pats gyvenimas yra stebuklas. Tačiau 18 amžiuje mistiškose žydų bendruomenėse atsiranda ypatingai šventų rabinų, kurie taip giliai pasinėrė į šventosios Toros studijavimą, kad sakoma, jog jų sielos dar gyviems esant turi ryšį su dangum ir per juos Dievo malonę pasiekia bendruomenė ar žmonės. Hasidų bendrijose jie laikomi šventaisiais dar šiame pasaulyje, o po mirties jų kapai tampa šventyklomis. Shoshana Levin, gan žinoma Amerikos dainininkė, autorė ir kompozitorė. Ji nebuvo labai religinga, bet dabar studijuoja Torą, priklauso Hasidų bendrijai. 92 Liepą jos motinai buvo diagnozuotas skrandžio vėžys. Shoshana nunešė Hasidų dvasinio vado Šnerzono sekretoriai laišką, prašydama palaiminimo, hebrajiškai berucha. Jai buvo atsakyta, ateik po piet, o dabar tegul namuose uždega šventasis šabado žvakes, pastato mezuzas ir daro gerus darbus. Motina nenoromis padarė viską, ką dukra liepė, ir parašė kelis čekius labdaros įstaigoms. Po piet Šošanai buvo pasakyta, kad rabinas suteikė palaiminimą. Po 3 dienų gydytojai padarė motinos skrandžio biopsiją, paėmė mėginį ir nerado jokio vėžio ženklo. Priblokštas daktaras pasakė, matyt, buvo atsakyta į kažkieno maldas. Šnerzonas mirė 94-aisiais. Jo kapas nuolatos lankomas, o jo įstaiga gauna apie 1000 laiškų per dieną su prašymais suteikti palaiminimą. Kai įsigilinau į šią temą,
Gal ir supratau, ką turi omenyje Romos popiežius Jonas Paulius II, taip atkakliai siekdamas ekumeniškumo, visų religijų tarpusavio pripažinimo ir bendravimo žmonijos dvasingumo labui. Indija jau 3000 metų yra gyvų šventųjų žemė. Čia esama 3 milijonai įvairių dievų ir deivių. Tačiau nereikia apsirikti. Faktiškai visi jie yra ir visos tik formos vieno ir to pačio absoliuto, visagalio. Indijoje vadinamo Brahman, kuris tuo pačiu metu yra ir visko, kas gyvas pagrindas, Atman. Indų dievai gali įgyti žmonių pavidalą, o žmogus, medituodamas ir atlikdamas kitus jogos veiksmus, gali atskleisti savyje esantį dieviškumą. Riba tarp dieviškumo ir žmoniškumo Indijoje nėra tokia ryški kaip vakaruose. Ir hinduistai, ir budistai nusako labai konkrečiai ir aiškiai, ką žmogus gali pasiekti sėkmingų maldų metu. Be kitų dalykų gali sužinoti, kuo jis buvo ankstesnėme gyvenime, per akimirką gali nukeliauti bet kokius atstumus, gali įsiterpti ir pažinti kitų žmonių mąstymą. Tačiau Indijos išminčiai labai nenoriai demonstruoja tuos sugebėjimus, nes jų nuomonė tai skatina pasipūtimą, o prieš jį kovoja labiausiai. Nešališki pasaulio religijų tyrinėtojai irgi pripažįsta, kad dažniausiai stebuklai įvyksta meldžiantis anonimiškai, tyliai, vienatvėje, šventyklose. O šventųjų vietų tradicija pasaulyje, visose jo religijose, jau 2500 metų tai tradicijai. Nuo tada, kai mirusio Budos palaikai buvo paskirstyti tarp įvairių Indijos genčių vadų. Taip atsirado stupos, šventovės, kuriuose laikomas Budos, sakysim, dantis, pirštas ar plaukas. Ir islamo šalyse, ir katalikiškose Europos regionuose šventų vietų lankymas, piligrimų kelionės, yra viena iš tikėjimo išraiškų. Tačiau tik nesenai buvo pradėta tirti, kiek tikri yra pareiškimai apie įvykusius stebuklus. Lurde, Prancūzijos pietuose, pirmas stebuklingas išgyjimas buvo pripažintas dar 1858-aisiais. Po to buvo paskelbta apie 6000 tokių išgyjimų, bet Marijos katedros medicinos komisija Lurde tikrais pripažino tik 66. Paskutinis žinomas ir pripažintas įvyko 1987. Irane, į Džemkarano mečetę šventajame Komo mieste, piligrimai keliauja jau 1000 metų. Tik 1998 šios mečetės šventikai pradėjo tirti pareiškimus apie įvykusius išgyjimus. Iš 270 tikrais pripažino tik 6. Jeigu paminėjome Indiją, negalime apeiti jos garsiausio pranašo ar apaštalo, Satijos Sai Babos. Gavau nemažai jūsų laiškų, kuriuose prašote papasakoti apie jį. Vieną laišką gavau net iš kalėjimo. Satija Sai Baba laiko šventuoju, o dažnas net dievu, milijonai žmonių, ne tik Indijoje. Pasikeliauja iš viso pasaulio, jau keli šimtai buvo nuvykę iš Lietuvos. 2 mano bičiuliai, Vytautas Bubnys ir jo žmona Elena Kurklietytė, rašytojai, aplankęs Sai Babą 2 kartus ir parašė apie jį įdomią knygą. Sakoma, kad Satija Sai Baba gali levituoti, pakilti virš žemės, kad gydo ligas, nors tą daro retai, kad gali pasirodyti vienu metu keliose vietose. Visus be išimties atsidūrusius jo aplinkoje apima palaimos jausmas. Visur įsikioja 100-tūkstantinės minios ir kai kas jį laiko net Kristumi antrą kartą atėjusi į žemę. Pats Baba neneigia nė vienos religijos, pripažįsta visas, bet kiti hinduistai privačiuose pokalbiuose purto galvas. Rodyti savo šventumą, tai kilti į puikybę. Nors žinantieji tvirtina, kad Sai Baba labai kuklus žmogus. Buvęs Indijos užsienio reikalų ministras Maharadža Krishna Rasgotra ilgus metus stebėjo Satiją Sai Babą. Pats dažnai matė, kaip iš nieko, iš gryno oro, Baba padarydavo kalnus vibutį, tokių šventų pelenų, kurie, jo pasiekėjų nuomonė, gydo nuo visų lygų. 86-aisiais ponas Rasgotra, beje, jis Indijos didikas, patyrė infarktą.
Gulėdamas reanimacijoje tarp triūsiančių apie jį gydytojų ir seserų, jis pamatė babą, nors šventasis tuo metu buvo už kelių tūkstančių kilometrų. Kai daktarai pasakė, kad norint išlikti gyvam, reikės atlikti šuntavimo operaciją, ministras paklausė to Sajai babos nuomonės. Gavo atsakymą, kad ne, operuotis nereikia. Ministras chirurgams taip ir pasakė. Operacija nebuvo padaryta. Ponas Razgotra gyvena iki šiol. Jam 75, jis reguliariai žaidžia golfą, o apie babą sako taip. Aš juo tikiu visiškai. Ką jis be pasakytų, įvyksta. Kai esi su juo, jauti, kad kažkas atsilupa nuo tavęs ir įgyji naują gyvenimą. Visiškai aišku, kad Satya Sai Baba yra fenomenas, kuriam lygių nesurastume. Tačiau dar niekam nėra pavykę padaryti rimtų mokslinių tyrimų, kurie išaiškintų, kas tai. Ar tikrai šventasis, ar dvasingas ir įtaigus žmogus, kuris naudoja galbūt ir triukus, minios entuziazmą, o gal ir hipnozę. Jis leidžia savo veiksmus filmuoti. Filmai buvo rodomi ir per televiziją. Bandymai ištirti babą ir jo veiksmus neduoda jokių rezultatų. Tiesiog nieko neišeina. Tačiau tai irgi nieko nereiškia. Indijoje vos ne ant kiekvieno kampo galime pamatyti fokusininkus, kurie kasdieną daro tiesiog neįtikėtinus triukus. Dabar prieinu prie sunkiausio. Tik neskubėkite mesti akmenų į televizoriaus ekraną. Pabandykite išklausyti iki pabaigos. Jeigu tiek daug žmonių melsdamiesi patiria didžiulį gėrio jausmą, jeigu jie maldoje susilieja su savo kūrėju, su visata, jeigu nuoširdi malda atnaujina žmogų, atsirado būtinybė pasižiūrėti, o kas su to žmogum maldos metu darosi fiziologinė prasme, kas jame vyksta, kas pasikeičia. Moderni žmogaus tyrimo įranga tapo tokia tobula, geriausiose pasaulio mokslo įstaigose žinoma, kad jau įmanoma pažvelgti į patį subtiliausią žmogaus esybės kampelį. Buvo padarytas toks tyrimas. Jaunas, labai dievo baimingas budistų vienuolis pradeda savo maldą, meditaciją. Taip kaip jis tai daro visada. Uždega žvakes, uždega jazmino kvepalų lazdeles ir atsisėda į lotoso pozą. Jis žvelgia pats į save ir siekia, kad jo asmenybė, tai, ką jis laiko pačiu savim, ištrūktų iš jo norų, jo rūpesčių ir jo jausmų narvo. Bet su juo daromas tyrimas. Todėl vienuolis turi signalinį klavišą po ranka, o jo kairės rankos vena įbesta lašelinės adata. Kai meditacijoje, maldoje, jis pasiekia transcendentinį neviršūnę, tai yra visišką išėjimą iš savęs, jis paspaudžia klavišą. Gretimame kambaryje esantis daktaras Andrew Newbergas tada greitai įleidžia į lašelinę skystą radioaktyvų žymeklį ir tuo pat prijungia galvos smegenų tomografinį skanerį SPECT. Jis analizuoja smegenis sluoksnis po sluoksnio, tarsi pjaustytų juos milimetrinėmis riekelėmis. Kai taip sluoksniuojant prieinama prie viršutinės pakaušio vietos, tos vietos smegenyse, kurioje nervų ligų gydytojai, ypač neurochirurgai žino, yra tie jutimo davikliai. Ten sukūriamas tos smegenų bangos, kuriomis žmogus žino, kur jis yra, o kur prasideda išorinis, supantis pasaulis. Tai toje vietoje meditacijos ekstazės metu įvyksta dideli medicinos iki šiol buvę neištirti pakitimai. Dėl galingo žmogaus koncentracijos savyje šita orientacijos zona pasikeičia, o riba rodanti, čia esu aš, o čia aplinka, susilpnėja arba visai dingsta. Smegenys neturi kito pasirinkimo, sako daktaras Newbergas. Jos pradeda rodyti žmogui, kad jis yra beribis, ištirpęs visatoje. Ir tas jutimas, tas jausmas labai realus, jis labai tikroviškas. Tie laikiniai pasikeitimai matyti skanerio ekrane ir juos galima nufotografuoti. Štai jie.
Pirmame pavyzdyje fotografija padaryta, kai smegenys ramios. Orientavimo zona jie apačioje, dešinėje. Ir tada jie atrodo taip. Žmogui atsidūrus aukščiausiame meditacijos taške, antroji nuotrauka, ši zona sumažėja, beveik išnyksta. Tyriamas žmogus tada sunkiai randa ribą tarp savęs ir viso pasaulio. Pasibaigus meditacijai maldai, viskas grįžta į ankstyvesnę būseną. SPECT skaneriais buvo ištirtos ir pranciškonių moterų vienuolių smegenys jų karštos maldos metu. Rezultatai buvo panašus. Orientacijos zona išblėso, kai seselės pajuto Dievo artumą ir susivienimą su juo. Šie tyrimai prasidėjo 1997-aisiais Amerikoje ir Japonijoje vienu metu. Japonai tyrė smegenų hipotalamusą, kuris, kaip žinome, duoda žmogui signalą arba būti rimtam, ramiam, arba būti sudirgusiam. Buvo tyriama, kaip hipotalamusą veikia pasikartojantieji ritmai, lydimi himnų. Kiek žmonių bedalyvaudavo eksperimentuose, visada buvo gaunami panašus rezultatai. Žmonės nusiramindavo. Tikintieji tą aiškino kaip atėjusią dvasios ramybę ir palaimą. Netikintieji tiesiog kaip gerą, teigiamą poveikį. Ir atvirkščiai, trukinėjančios greitos sufijos sektos, pavyzdžiui, melodijos, uraganiški iki nukritimų ir konvulsijų, ilgai besisukančių dervišų šokiai išprovokuoja sunkiai pakeliamą įtampą, tiesiog išsekina klausančius bei žiūrinčius. Tie, kurie žmonijos istorijoje kūrė įvairių religijų ritualus ir šventus himnus, žinoma, negalėjo žinoti, kad sukurdami gerus himnus, giesmes arba ritmus, jie atranda būdus tiksliai pataikyti į specifinius smegenų mechanizmus ir tiesioginiai veikti nuotaiką. Gerai žinoma, kad ir ateistus dažnai sujaudina religiniai ritualai bei religinė muzika. Kai kurie ritualai atlieka dar ir kitą uždavinį. Jie nukreipia žmogaus mintis, užblokuodami kasdieninius jo pojūčius. Tokius kaip lytėjimas, uoslė, regėjimas. Būtent tos pojūčius, kuriais naudojasi orientacinė smegenų zona, apspręsdama, kur yra riba tarp manęs ir išorinio pasaulio. Ir tada ateina ekstazė. Jeigu žmogus tą seka, šventyklos aplinka, ritualas, muzika, ekstazė, kartoja dažnai, ekstazė ir palaimos jausmas jam ateina greitai ir labai lengvai. Pensilvanijos universiteto mokslininkai, jau minėtas Newbergas ir daktaras Eugenas Dakili, apie savo tyrimus parašė knygą, kurią išleis balandį. Manau, ta knyga sukels daug triukšmo. Be kitų dalykų jie rašo. Žmogaus smegenys genetiškai tobulai sustyguotos. Subtiliausi laidai mumyse išvedžioti būtent taip, kad būtų sustiprinti religiniai jausmai. Beje, neurochirurgai jau senokai žino, kuriuose žmogaus smegenų vietose yra kiti svarbus centrai. Yra tokie baimės, meilės ir dar kiti centrai. Žino taip tiksliai, kad tas vietas gali operuoti ar įstatyti daviklius. Galima būtų paklausti, ar nėra šventvagiška naršyti po žmonių smegenis, ieškant dar ir religinių pojūčių kilmės. Na gerai, surado. Tai kas dabar? Jeigu atrasta sudėtinga elektros instaliacija mūsų galvoje paaiškina taurius jausmus, kuriuos tikintieji patiria religinių ritualų ir maldos metu, tai ką, išeina, kad religiniai pojūčiai, pasišventimas ir entuziazmas yra nieko kito, o tik neuronų mūsų galvos smegenyse veiklos rezultatas. Nieko nėra paprasto, mėly bičiuliai. Instaliacija galbūt gali paaiškinti jausmų ir jutimų mechanizmą. Bet kas buvo, ar yra? Tas elektrikas, tas didysis šios neatkuriamai sudėtingos instaliacijos meistras. Tiek būtų šiandien, iki kito sekmadienio. Visiems gerų minčių ir gerų pojūčių.